Marcinkevičius. Ištrauka iš dramos Mindaugas. Dar suskambės, matysi, suskambės, kada užbaigsiu ją, kada išdėksiu, oho, kaip suskambės, visam pasaulį išgirsta skambesį. Bet kaip užbaigti? Lipdau, lipdau, o galo vis nėra. O gal tėvynę reikia visą laiką lipdyti ir kurti, kurti ir lipdyti, nes jei sustoji tik, jinai ir miršta. Taip, kurti visą laiką lipdyti ir kurti. Tai nejaugi man nelemta bus jos skambės išgirsti. O prakeikimas, man, kuris pradėjo, kuris iš nieko, taip, kuris iš nieko padarė viską, nukalė karūną, kuris dabar galėtų būti laimingas. Kaip tuščia, seni, o kaip baisiai tuščia, net baimės nejaučiu. Ko man bijoti? Dievų nei dievo nėra. Tai gal mirties? Kodėl turėčiau jos bijoti, seni? Ji man ramybę, polsį atneš ir išvaduos iš šito menko kūno, iš šito žemės grumsto, kuriame išdygo tik tai vienas geras daigas, išdygo Lietuva.